Sveiki, CF Moto Lietuva. Norime Jums pristatyti ilgai lauktą naująjį modelį C-Force 1000 Mud Version. Šis modelis yra sukurtas tikriems bekelės nuotykių ieškotojams. Nesvarbu, ar Jūs norėsite įveikti pelkėtą ruožą ar pasivažinėti vingiuotais miško keliukais. Šį gražuolį galima rinktis iš dviejų spalvų – tamsiai pilkos ir tamsiai mėlynos. Apsauginiai lankai ir bedlock ratlankiai yra suderinti su Mud versijos dizainu. Pakalbėkime apie MV versijos techninius atnaujinimus, kurie skirti bekeliai. Keturatis yra aprūpintas elastingais purvasaugais, kurie apsaugos Jūs nuo besitaškančio purvo. Taip pat komplektacijoje yra pilna HDPE plastikinė dugno apsauga, o specialiai suformuoti išlenkimai ties kojų zoną apsaugo po kojus iš abiejų pusių. O kokia Mud versija be gervės? Šiame modelyje gervė yra sumontuota 20 cm aukščiau nei tradicinėme modelyje, o papildomos metalinės kilpos leidžia greitai ir patogiai pritvirtinti tempimo lyną. Taip pat MV versija gali pasigirti ir užkabinimo laikikliu Mud Strap. Užkabinimo laikiklis leidžia strategiškai perkelti svorį, kad pagerintume sukibimą purve, o geresniam sukibimui buvo patobulinti ir galiniai pakojai. CF Moto pritaikė šį modelį tikrai bekeliai. Ant keturačio priekio buvo iškeltas radiatorius ir padidintas 10% nei Touring ar Overland versijose. Radiatorius iškėlimas yra reguliuojamas. Jis turi dvi padėtis – visiškai nuleista ir visiškai pakelta. MV versijoje yra paaukštintas variklio oro įsiurbimas, variatoriaus oro įsiurbimas bei variatoriaus oro išmetimas. Keturatyje yra įmontuotas G3 modelio variklis, kuris iš viso 63 kW, tačiau turi pakeistą pavarų dėžę, kurios H pavara yra 22% trumpesnė, taip išgaunant didesnį sukimo momentą. Mud versija standartiškai komplektuojama su 14 colių bedlock ratlankiais ir 30 colių aukščio padangomis, kurios užtikrina maksimalų pravažumą net pačiomis nepalankiausiomis sąlygomis. Keturatėje taip pat buvo padidintas ir važiuoklės plotis. Priekyje 2,5 cm, gale 5 cm. Tai užtikrina geresnį keturačio stabilumą. Išskirtinai MV versijoje keturatis komplektuojamas su maža galinė daiktadėžė, kuri yra atspari vandeniui, o jos tūris 14,5 litro. Šioje versijoje yra įmontuotas ryškus TFT skydelis, kuris valdomas tik mygtukų pagalba. Be to, keturatyje sumontuota T-Box sekimo sistema. Daugiau informacijos apie CF Moto C-Force 1000 MV versiją galite rasti cfmoto.lt, tad kviečiame atvykti ir išbandyti.